Filmas, kurį aš norėčiau rekomenduoti, tai filmas Ji. Tai filmas, kurį pamačiau Kanų festivalyje. Režisierius Verhovenas jau žinomas savo kūrybą, kiekvienas filmas jo skirtingas. Ir ypatingai šitam filme atsiskleidė aktorė Izabelė Juper, kuri yra tiek mano, tiek lietuvių žiūrovų labai mylima. Ir būtent už šitą vaidmenį ji jau gavo auksinį gaublį, nominuotą Oskarui. Taigi filmas, kuris tikrai vertas iš visom prasmėm dėmesio, nes pats siužetas jis labai nenuspėjamas ir tema vystoma tiek šeimos problemos, tiek moters darbo problemos, tiek santykiai su kaimynais. Intrigų pakanka filme ir tai labai labai tikiu, kad žiūrovai jį vertins taip pat.